koks tas jo pasaulis yra įdomus. Man toks buvo iš karto kažkoks sprogimas galvoje. Gera ne man kaip žmogui, o man kaip sielai. Čia yra sapnas, čia yra jausmas, kad kažkas tave liečia nežemiškų. Tranzitinis pasaulis tarp buvusio gyvenimo ir ateinančio. Taip gera ir... Tiesiog dar reikia ir atsigauti emociškai, nes labai kažkaip tikrai paveikia. Jūs privalot ateiti ir pamatyti angelų takais. Visi į galeriją marš!